matau, čia čia. Oho. Gal jeigu paperšiu, greičiau užlipsiu. O tą murkelį patraukti. Murkelį paslysti. Čia reikia tokios kaip lazdos, įsiduriu į žemę į varą. Duok ranką geriau. Prieisi iki manęs. Kad labai aukštai. O, dabar palsėsim biškį. Širdis neiškrito. Susiesk, pasėdė kelius. Ne, mažuotė, žiūrėk, kaip čia gražu yra. O, mūsų mašina matosi, žiūrėk, toli. O čia matai dabėčias, tu jau pat rankus. Suvaizduoji iš aukštai, kai lūpdavo. Voj. Ne, čia. Toliau eina tie bunkeriai tenais. Jeigu dar sveikatos bus, nuvažiuosim. Kur? Į bunkerius. Kur? Ne. Kodėl ne? Tu niekur nebausi. Ten lip nereiks užvežti. Dar norėt mano tėvus pasiimti. Nu. Ne, taigi, ne. Tai jūsų tėvelės tavo pačioj. Nu. Taip būtų prasiblaškį. No. Pasivažinėti, gamtoj pabūti. Bet medžių tai įduomė čia. O, skardis, o ne? Šitas takas malonumas tiesiog pažiūrėti. Vėl per atmalyti, ne? Nu, aš trenksiu. Tik tai garsas turės įdėti kitokas. Laikit po biškį. Žiūrėsim, kas čia per laiptai. Į apačią. O, pirmas,
čia fotkinti. Aš noriu tave, man patinka tas labai. Taip, o tu ką? O tu galvoji benzas kaip čia taip, lyja? Tai dirbti reikia. Vandenukas! Nu vaikui reikia vandenuką pažiūrėti. Einam, einam. Ateik, Samanta, čia. Aha, čia grybas. Lita, ateik čia, koks vaizdas. Sutė daro. Ką, mažutė? Čia negalima be vaikų lipti
Čia reikia, reikia duoti ranką vaikams. Reikia senelėms duoti rankas ir vaikams. Jo, čia labai įdomi vieta. Medžių daug, upelis teka apačioj. Smagu. Kaip įdomu, kiek akmenų daug, matai? Ohoho. Kiek medžių daug, ar ne? Įdomu čia. Mes ieškosim kažkokio tai akmens didelio. Atsargiai čia perlipti. O, paple. Įdomus takas, ar ne? Smagu mums eiti. Ką? Smagu eiti tuo takeliu, jo? Smagu. Ir vandeniuko yra čia, matai? O, kaip įdomiai. Koks įdomus. Koks įdomus. Galima. Kas? O kur man tas mūsų? Kas nenorėjo eiti? Ne. Mantai! Au! Čia nebis išvirtas. Čia meilės akmuo?